labai patiko, kad egzistuoja dialogas su Kaziu Boru, tai iš tikrųjų kažkaip buvau praleidus. Ir visai nenorėjau parašyti eilėraščio susijusio su Vilniaus Gaonu, tik bent jau tikrai tai įvyko daug anksčiau, negu kad buvo paskelbti Gaono jubiliejaus metai. Tiesiog paprašė parašyti eilėraštį kuo nors susijusiu su savo miestu. Ir taip parašiau. Pokalbis su Vilniaus Gaonu. Kiekvieną dieną galvoju, kad dėsiu laikraštį. Kai vyks technologinė krizė ir tinklai sprogs vienas nuo kito, kai jaunimas kaip visą nemokės rašyti, kai poezija tariamai išnyks, kai gimtoji kalba pedagogų siaubą asimiliuosi su anglų ar kinų, kai nebeliks piešiančių ranka, nes galbūt neliks ir rankų, kai niekas nebeskaitys popierinių knygų nei laikraščių, gazdina nebeaugs medžiai. Tu, Vilniaus Gaone, sakei, dėl kiekvieno tuščio žodžio teks kentėti nuo pasaulio pradžios iki galo. Tai privyko, kiekvieną dieną į panagės bado įkaitinto manutom. Mėsinių gatvėje, kuri aimanuoja žydų vaikų balsais, ten, kur dabar mūsų redakcija, kadaise veikiausiai išvitravo gerai išgalasti peilį. Jie tebe smogė žodžiais. Šiaurės Atėnais, taip vadinasi laikraštis, pravardžiuojamas mūsų miestas, kuriame tapatybėmis lyg skydais daužome vieni kitus, užuot parodę, kas anapus jos tapatybės. Kiekvieną dieną galvoju, kad dėsiu į laikraštį, po Akropolio, o gal arkikatedros emblema, ar gatvės vis dar suskirstytos ir atidalintos, ar kas nors įstengtų manyje svetimkūnyje sunaikinti getą. Ne, jeigu jau grūmėmės agoros ir geto stovyklose, netaip paprasta bus Šiaurės Atėnams prie Šiaurės Jeruzalės. Tu, Vilniaus Gaone, sakei, aistras reikia neužgniaužti, o sukilinti. Tačiau ką daryti, jei nebeaugs medžiai? Jeigu poezija išnyks, kai jaunimas vis dar nemokės rašyti, o mitų kalba asimiliuosi su kabo. Kai akmenys rankomis bus išlupti iš gatvės grindinio ir sumėtyti į Babilono upę. Atsakyk man, besižemnojančiai ties miesto vartais, kurios tavieji vadino gėdos tautais.